perkelk savo idėją į internetą su laidos rėmėjo Hostinger svetainių kūrimo įrankiu. Susikurk svetainę vos keturiais paspaudimais su dirbtinio intelekto pagalba. Eik į hostinger.lt, /tiek žinių ir gauk 10% nuolaidą. Labas, čia Eglė ir mūsų naujoji žinių žvaigždė Alba, kuri vis dar ieško namų. Rašykit mažam draugui, o aš pradėsiu nuo šio angalo priešingybės Putino. Masinė šahedų ataka drumsta ramybę keliose Ukrainos srityse, o Charkivo sričiai vėl smogta raketomis S-300. Vienas žmogus žuvo, du sužeisti. Dar fiksuojamas ir padidėjęs okupantų aktyvumas visoje fronto linijoje. Tikėtina, kad artimiausiu metu kaupintis pajėgas agresoriai vėl pajudės kolonomis. Tik Ukrainos žvalgyba ramina. Rusai neturi reikiamų operatyvinių rezervų vienu metu vykdyti puolimą daugiau nei viena kryptimi. Nors Rusija norinčių mirti Ukrainoje per mėnesį surenka apie 30 tūkstančių, juos naudoja nuostoliams kompensuoti ir rezervo pulkams formuoti. Todėl nuolatiniai orkų utilizacijai svarbi parama ir ginkluotės tikimas, kuris toliau stringa. Dėl susitarimų net Europos parlamente kilo kipišas, tiksliau dėl 10 milijardų atrakintų Vengrijai, siekiant pelnyti Orbano pritarimo Ukrainos klausimo. Parlamentarai tai pavadino didžiausio istorijoje kyšių ir apkaltino Ursula von der Leyen pasidavus šantažui. Dėl paramos kovoja ir Bidenas, kuris pakvietė kongreso lyderius į derybas. Jis perspėjo respublikonus, kad karinės pagalbos blokavimas kelia grėsmę laisvajam pasauliui. Kokias grėsmes apibrėžė Lenkijos prezidentas Duda, pareiškęs, kad Putinas nori padegti pasaulį ir bando panaudoti smurtą kaip priemonę laisvojo pasaulio vertybėms. Ir bada, kaip pastebėjo Bloomberg apžvalgininkas, tai kad Putino pajėgos tik labiau sustiprėjo, nes sankcijos neveikia kaip manyta. O tuo metu vokiečiai daug kalbėjo apie paramos didinimą Ukrainai, vis tik nubalsavo prieš ilgojo nuotolio raketų Taurus tiekimą. Orkai gavo papildomą laiko pasidžiaugti Kerčės tiltu. Tik jokio džiaugsmo Mordore nejusti. Ukrainiečių dronai maskoliams surengė aeronautikos festivalį. Sankt Peterburgo naftos ir dujų terminale nukrito oro gynybos numuštas dronas. Kilo gaisras. Dar du dronai buvo nuslopinti ir nukrito į Suomijos įlanką. Ukrainos karinės žvalgybos šaltinis Reuters sakė, kad tai nauja fazė. Tai pirmas kartas, kai kovinis dronas pasiekė už 900 km esantį miestą. Linksmiausia, kad vienas jų praskrido virš valdų, kuriuose yra ir oligarchų rezidencijos, ir vieni iš Putino rūmų. Vienas dronas ketino pasižvalgyti ir sostinėje. Maskvos meras pareiškė, kad jį pavyko numušti, bet dėl smūgių grėsmėje sustabdyti skrydžiai Vnukovo oro uoste. Galimai stipriai nukentės prezervatyvų rinka Dubajuje. Belgorodas irgi gavo gražos, srities gubernatorius pareiškė, kad gynybo numušė 10 raketų. Tad lėtai, bet neišvengiamai nuotaika okupantėje bjursta. Komunaliniai kataklizmai, protestai, kiaušinių stygius, tai Putino kiekšiukai imasi iniciatyvos nukreipti gyventojų dėmesį ir vis garsiau loja. Štai Labrovas guodėsi, kad JAV ir vakarų šalis nekreipė dėmesio į pasirengimą derėtis dėl paliaubų, o Medvedevas pagaliau baigęs švęsti naujuosius pareiškė, Ukrainos egzistavimas fatal patiems ukrainiečiams. Matau čia tik fatalinį šokį. Zaharova matyt pylė kartu, jį Baltijos šalis apkaltino atvirai rengintis masiniai rusakalbių gyventojų deportacijai ir galutiniam rusų klausimo sprendimui. Na, viena balerina dar ne masinė deportacija. Bet turime išlikti objektyvus. Nutinka Rusijoje ir gerų dalykų. Štai Novosibirsko gatvės atidarytas naujas vandens parkas. Tiesa, dėl jo šildymo neteko apie 500 000 gyventojų. Bet laukia tik -28, tai nieko čia baisaus. Blogiausia tvirtinasi. Izraelio ir Hamas konfliktą plečia, kas netingi. Pakistano kariuomenė atsakė į Irano smūgius. Atakavo Irano dronų ir raketa. Mažiausiai 9 žmonės žuvo, keli sužeisti. Iranas sako, kad žuvo 3 moteris ir 4 vaikai. Analitikų teigimu, konfliktas gali dar labiau aštrėti ir tapti nekontroliuojamas, nes Pakistanas sprendimo atakuoti peržengė ribą, kurią daug kas bijojo liesti. Tad Kinija, normalu, kaip ir visi, nenori karo tarp brandolinių ginklų. Turinčių šalių, todėl siūlosi tarpininkauti. Gal tarpininkavimo net neprireiks, nes vienas Turkijos pareigūnas sako, kad nei Iranas, nei Pakistanas nenori eskaluoti įtampos regione. Lyg to nebūtų gana, Izraelis jau atvirai kalba, kad šalies įsitraukimas į karą Libane su Hezbollah tampa vis realesnis. Tolab, kad Hezbollah pranešė, jog visiškai atmeta JAV pasiūlymus sustabdyti ugnį Izraelio pasienyje. Tiesa, jie atviri diplomatiniams konflikto sprendimo būdams. O Hamas toliau puola Izraelio pajėgas
šiauriniame Gazos ruože surengtos 5 atakos. Al-Aqsa kankinių brigados į karius šaudė iš granatsvaidžių ir automatų. Izraelio kariai iš oro atakavo Gazos miesto pietvakarius. Čia jie rado didelį kiekį teroristų ginklų. Dar Izraelio kariuomenė susprogdino paskutinį likusį sveiką universiteto ruožę. Palestiniečių teigimu, jis priklausė verslininkams ir nebuvo susijęs su teroristais. Naujus smūgius sudavė ir JAV su Didžiaja Britanija hučių objektams 4 Jemeno vietose. Tai jau 4 sąjungininkų ataka. Tuo tarpu hučiai vakar tikslų smūgį raketomis sudavė JAV birių krovinių laivui. Irano remiami hučių sukilėliai taikosi į komercinius laivus Raudonojoje jūroje ir reikalauja, kad Izraelis užbaigtų karą su Hamas. Blitz naujienos. Akmenės rajono savivaldybės meras socialdemokratas Vitalijus Mitrofanovas grąžino į biudžetą 1400 eurų panaudotų savivaldybės tarybos nario išmokų, skelbė 15 min. Jis nenori, kad kiltų tam tikrų abejonių. Estija pranešė nepratęsusi Maskvos patriarchato Stačiatikių bažnyčios Estijoje vadovo leidimo gyventi šalyje ir pavadino šį Rusijos pilietį grėsme saugumui. Dabartinis jo leidimas gyventi galioja iki vasario 6 dienos. Keletą metų iš eilės mažėjęs žuvusiųjų eismo įvykiuose skaičius pernai išaugo 30%, tačiau iki pandeminio laikotarpio nepasiekė. Pernai žuvo 160 žmonių, trečdalis tamsiuoju paros metu. Prokuratūra informavo pradėjusi dar vieną tyrimą prieš mergaitės pagrobimų Kaune įtariamą vyrą, aiškinantis, ar nebuvo vykdomas seksualinio pobūdžio nusikalstama veika prieš vaikus. Tyrimas pradėtas po pasirodžiusių pranešimų apie tai, kad galimai gydytojų apsimetantis asmuo siūlė 2-5 amžiaus vaikų gydymą nuo autizmo prisilietimais. Kaip LRT radijoj pasakojo autistiškus vaikus auginančių tėvų bendruomenės narė, jis vaikus ruošiasi gydyti garaže. Krašto apsaugos ministras Anušauskas sako, kad Rusijos galimybės įvykdyti provokacijas regione yra ribotos. Pasak jo, su nuotolinėmis priemonėmis Rusija pilnavertiškai įvykdyti provokacijų negali. Taip jis reagavo Bild paviešinus karinių pratybų scenarijų, kuriame Vokietijos ginkluotosios pajėgos ruošiasi hibridiniam Rusijos puolimui NATO rytiniame flange. Taip visiškai random sumąsčiau padaryti astrologinį tyrimą ir noriu pažiūrėti, kokio zodiako ženklo žiūrovų mes turime daugiausiai, tai komentuokite savo zodiako ženklą, o vakar gaminau vakarienę ir nesitikėjau, kad būsiu užfiksuota kamerų. Komentarų metas. Ar į mūsų komentarus užėjo suverenų, nes jie sako, kad aš esu sisteminė nabagė ir parsidavusi merga. Turiu klausimų, kodėl ta sistema su manimi nesusisiekė ir jei esu parsidavusi, kur pinigai? Na ir galiausiai, kaip suverenai komentuoja po mūsų laidą, jei jie nepripažįsta interneto tiekėjų siunčiamų sąskaitų? Komentatorius Andrius Žukauskas pareiškia, kad komentaruose ieško antros pusės. Tai yra labai gerų žinių, nes Irena Mažolienė surado potencialią nuotaką. Lauksime tesinio apie pasimatymą. O šiandien tiek žinių ir pasimatysim greit. Čiau! Nežinau, kada negreit pasimatysim vasario gale, bet tiesiog.